Su jumis sveikinasi laida Aukime kartu ir aš jas vedėja Ieva Grigaitė. Ir šiandien laidoje matysite. Pokalbio su gamtos fotografu Mariumi Čepuliu metu aptarsime požiūrį į gamtą ir ką reikia diegti vaikams ir nuo ko pradėti. Gydytoja endokrinologė Eglė Patkauskienė papasakos, su kokiamis problemomis dažniausiai susiduria poros norinčios susilaukti vaikų. Su šeima aplankysime idėjų parką Bunkerį, o turizmo specialistė Vilanda patars, kaip nenabodžiauti su vaikais savaitgaliu. Kviečiu į susitikimą su gamtos fotografu Mariumi Čepuliu, su kuriuo kalbėsime apie tai, kaip reikia skiepyti meilę gamtai ir ko nedaryti būnant gamtoje. Mariu, jeigu reikėtų jums save pristatyti, kaip pristatytumėte ir tiems, kurie augina vaikus, ir tiems, kurie užsuka į smėlio dėžę? Jeigu paprastai, tai be jokių titulų ir pareigų, tai trenktas bičias, kuris nuo vaikystės laksto paskui varnos uodegą. Ta varnos uodega ilgainiui šiek tiek išsiplėtė. Jo, jinai išsiplėtė į vabžius sparnelius, į lapės pukelius. Aš šiandien kaip tik tai stebėjau, kaip lapė užkasinėjo 4 pelės skirtingose vietose, kad niekas nerastų. Tai ir krūva dar dalykų. Tai yra, biologas tegu būna taip. Šiandien mes plačiau pakalbėkime apie fotografiją. Kaip jie atsirado jūsų gyvenime? Nuo ko prasidėjo? Greičiausiai tai priklauso nuo giminės truputėlį, tai todėl, kad dėdė buvo fotografas, o mes su broliu landžiojom po jo visas tas fotostudijas, paskui patys pradėjom nuotraukas gaminti, būtent ne fotografuoti, o gaminti, vonioj užsidarė, nes neįdomu būdavo fotografuoti, pasimdavai fotiką, išbėgdavai, sufotografuodavai, kad turėtum ką ryškinti ir ką fiksuoti ir taip toliau ir ką karpyti. Tai čia buvo visas įdomumas. O toliau užsikabinau ir pradėjau, kadangi domėjausi gyvūnais, pradėjau fotografuoti visokius naminius gyvius, tada po truputį pradėjau fotografuoti gamtą, dar su tais paprastais rusiškais fotoaparatais, o jau toliau, kuo labiau domėjausi, tuo labiau ta aistra didėjo, iki nesveikos ligos, kai iš viso realiai nebegaliu be fotoaparato būti. Ir tas aparatas dažniausiai yra nutaikytas į kokį gyvį? Kartais į namą būna nutaikytas, kartais į dangų būna nutaikytas, kartais į žvaigždės būna nutaikytas, šiandien tarp kitko krenta meteorai. Turbūt tai gal bus nutaikytas. Tai į daug ką yra nutaikytas, bet viskas, kas susijęs su gamta, tai yra būtent gamta. Žmonės labai retai, jeigu žmona priverčia mane su pagaliu, kad tu mane fotkinsi, tai gerai, tai aš nufotkinu. O šiaip tai retai tai būna. Kodėl gyvūnai? Iš tikrųjų, pagrindinė priežastis, aš esu biologas, ornitologas, tai yra mano pomėgis, darbas, ir kadangi, jeigu nori ką nors fotografuoti, apie objektą turi viską žinoti. Tai esmė, kad aš žinau labai daug apie tai ir tada tu gali fotografuoti. Tas, kuris nieko nežino, nenufotografuos. Kadangi mūsų laida yra skirta tiek tėvams, tiek vaikams, sakykit, kaip užsikrėsti tą meilę gyvūnams? Blogiausias dalykas yra gyvenime, jeigu užkrėsti meilę vaiką gamtai ir gyvūnams. Mes su tą meilę prisidirbę esam tie, kad dabar nebandom išbristi. Tai reikia atskiepyti nuo meilės ir skiepyti pagarbą gamtai. Tai čia svarbiausias dalykas. Ta prasme, tėvai norėtų iki vakaro turi pasakoti vaikam. Bet kuris gyvis, kuris egzistuoja pasaulyje, aišku, pat tėvai tą turi suprasti, nes pamandyk pasiginčyt su kokia nors mama arba tėčiu, kad erkė, pavyzdžiui, yra lygiai tokia pat kaip gulbė. Ne? Bet aš galiu įrodyti tą. Tai vat, jie turi savo vaikam įrodyti, kad nėra gamtoje blogio, gėrio, nėra kenkėjo, nėra naudos sąvokos, nėra tokių dalykų gamtoje. O mes iki šiol vadovavomės būtent tom sąvokom. Štai mūsų požiūris į gamtą truputėlį yra iš meilės pusės, o turi būti iš pagarbos pusės. Tai jūs apie tai ir pasakojat savo knygoje. Knyga iš tikrųjų yra apie mitus, nes kai žmonės kreivą pasaulį mato, gamtą kreivai mato, myliu, nemyliu, geras, blogas, tai ir prisigalvoja visokiausių mitų. Nu, tai pavyzdžiui, braškės, boružės. O šitie rupužės valgo braškės. Ir tu pabandyk įsitikinti močiutę, kuri ką tik atėjo į daržą ir va pamatė, ryškiai boružė valgė braškė, nes braškė judėjo, braškė nukasta, o rupužė valgė šliužą, kuris sėdėjo ant tos braškės. Bet va, susigalvoja ir viskas. Ir tų mitų, tų liaudės išminties, kaip aš juokiuosi iš jos, čia kitas dar dalykas, galėčiau pasakoti apie tą liaudės išmintį lietuvių, kurios jie visiškai neturėjo, kas liečia gamtą.
nereikia painioti bendrai išminties, vat, kas liečia gamtą, tai vat, ten daug iš tų dalykų likė ir vat, aš bandau tuos mitus ištaisyti. Vilkas yra pats protingiausias, o ne kvailas. Ne? Kiškis nėra bailus, lapė yra gudri, bet vilkas yra gudresnis. Nu, vienu žodžiu, ten galima pasakoti ir pasakoti. Kaip suprantu, svarbiausia yra mokytis ir pažinti. Tai fotoaparatas ir yra irgi būdas pažinti gyvūnus. Tai mano iš viso tikslas vat, fotografavimo. Šiaip tai fotografai pofotografuoja, jau nufotografuoja beveik viską, arba visus ten visas rūšis, nu ir ką, ir kabina fotoaparatą ant sienos. Mano tikslas nėra sufotografuoti rūšis, mano tikslas yra pasakoti žmonėm apie gamtą. Kas yra alnis, pavyzdžiui, nes nežino, kad tai yra briedis, nu, pagal latvius. Bet kuo jis skiriasi nuo danieliaus, kas tas yra elnis, kam reikalinga šitas, kodėl, ką daro šitas, kokia jo paskirtis, kas tą daro. Kas iš viso kokios rūšis yra, kad va čia, pavyzdžiui, aplink mus kiek visko yra, kad nebijotų vorų, gyvačių ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat, mano paskirtis fotografijos yra švietimas. Ir per fotografiją aš bandau išmokti. O sakykit, koks jums pačiams yra mieliausias gyvūnas? Mieliausias mano gyvūnas vis tik tai yra kranklys. Nes kranklys yra pats sumaniausias paukštis ir visos mokyklos turėtų pervadinti savo klases pelėdžiukų, kurie yra tokio protingumo, tai kai klasė tai pavadinta, tai nežinau, aš negaliu į tai žiūrėti normaliai. Tarsime, gaidžių klasė būtų jau daug kartų geriau, balandžių klasė būtų 100 kartų geriau, nes daug sumanesni paukščiai už pelėdas, ne? Krankliai yra viršūniai. Tai va, tai sumanus labai paukštis, labai smagus, labai mokantis žaisti, mokantis naudoti įrankius, atliekantis užduotis, ką žmogus negali atlikti kartais ir jam reikia dar pagalvoti, kaip tas užduotis atlikti. Tai va. Ir labai gražiai čiulba, moka čiurlenti kaip upelis, pavyzdžiui. Jis ne tik sako kram, kram, kram. Ir aš jį laikiau, tai dėl to. Įdomu. O protingesnis dėl to, kad ilgiau gyvena? Čia irgi mitas. Amžius tikrai nėra ilgas. Maksimum 20 metų. Atrodo, laisvė 24, jeigu neklystų, nelaisvė 40. Vidutiniškai 10 metų. Žmonės prisigalvoja, va, dar vienas mitas. Tau ir jie gyvena krankliai 200-300 metų, už tai labai protingi. Ne, ne. Kaip ir visi paukščiai. O pelėdai tiesiog nereikia to proto išmanės, jinai turi gražias akis, tai už tai atrodo protingi. Bet nėra tokia. Kokius dar galėtumėt pasakyti mitus, kad nustebintų mūsų žiūrovus? Gyvatės įkandimo numirti faktiškai reikia labai norėti, kad numirtum, beveik be šansų. Pasaulį valdo moteris ir beveik skruzdėlynė nėra visiškai jau nei vieno vyro. Galvoja, dažniausiai atvirkščiai, elnių patelės irgi vadovauja, o ne patinai vadovauja, yra gai reikalingi ne tam, kad, nu, tam tik tai, kad muštis ir parodyti, kad esi kietas, o ne tam, kad baidytum, saugotum savo vaiką nuo, pavyzdžiui, vilko, ne, niekada nesaugotų, pirmas pabėgtų. Tai auslindos nelenda jausis ir nededa ten kiaušinių. Jeigu medūzai kanda, nereikia sisioti ant kojos, o reikia su actu nuplauti. O kas dar? Vorui įkandus nieko neatsitiks ir blogo, ta prasme, ir aš specialiai pats kankinau vieną vorą, kol jis man įkando tą patį baisiausią vapsvavarį. Šalia kando uodo, šalia kando voras. Tai uodo įkandimas truko kokį pusvalandį, valandą beveik ir nervavo mane. Tas po 5 minučių praėjo, bet čia nuo žmogaus priklauso, tai čia nebūtinai, tai gali ten visai būti. Tai va, tai apie kiekvieną gyvį, nu, tūkstame, briedis, žmonės galvoja, kas yra briedis, yra elnio sugyventinis ir vaiką turi stirną, tai prisigalvoja, gegutė tampa vanagu, kas dar iš vėrių šiknos pranevelis moterimi plaukus. Ne. Pandemijos metu šeimos, šiaip žmonės pradėjo daugiau leisti laiko gamtoje, atsisuka į gamtą. Sakykit, kokias dažniausiai klaidas daro iš tikrųjų žmonės norėdami galbūt gero, bet padaro dar blogiau? Žmonės pradėjo daugiau gamtoje vaikščioti, kas yra gerai. Iš kitos pusės, nu ir mašinos ant žolės, šiukšlės palieka, vis dar būna tokių, prasme. Į gamtą turi ateiti taip, kad paliktum kuo mažesnį pėdsaką. Aš, pavyzdžiui, vaikštau keliais ir stengiuosi vaikščioti keliais. Aš nesibraunu per mišką, nes jeigu tu brausis per mišką, tu nieko nepamatysi, nieko nerasi. Keliais yra tyliausias vaikščiojimo būdas. Eini keliu ir klausai, ką išgirsti, ir tada jau bandai prislinkti. O kaip šiandien prislinkau prie Danieliaus. Tai svarbiausias dalykas suprasti, kad gamta yra ne mūsų namai, niekieno namai, gamtos namai, mes ten ateinam kaip į svečius ir elgiamės kaip svečiuose.
ką atsinešam, tą išsinešam. Koks būtų jūsų patarimas tevams, kurie stengiasi įskiepyti meilę gamtai savo atžaloms? Pirma, tai patiems tą turi patys tą suvokti ir tą suprasti, tai vienas dalykas, o toliau vaikščioti į dabar labai daug yra informacijos, žmonės jos tiesiog nepasiima. Regioniniai parkai, visokie gamtiniai takai, tie visi stendai yra ne tam, kad jų paišyti ar juos laužyti. Jie yra tam, kad žmonės skaitytų. O ten informacijos yra tie, kad tu tikrai praeitum biologijos kursą. Pavyzdžiui, nuėjęs į kokį nors parko, kaip tie vadinasi? Direkcijos ir ten pasižiūrėti, ten yra ekspozicijos, ten viskas surašyta, kiek ten daug visko yra, aišku, būtent apie tą vietą, bet vis tiek informacijos yra daugybė. Tai ten galima susirinkti, yra ekskursijų, kiek organizuoja, va dabar jau po truputį atsiranda nauja specialybė gamtos gidai. Ir aš pernai ir užpernai vedžiau kursus būtent gidam, tai jau yra žmonės, kurie pasakoja apie gamtą ir būtent vat, iš tų galima mokytis. Visokių elnių važiuoti, klausytis. Nu, tarsi, užsiemimo vat, paukščių palydos, kai ką tik tai buvo. Veiklos tikrai yra. Ir vat, su vaiku važiuoti, rodyti, mobilus gamtoj irgi nėra blogis. Tarsi, pasiemi mobilų ir yra programėlės augalų, grybų, vabžių, Google lensas, visokie, kur atpažįsta paukščių, bird net ar koks tenai. Atpažįsta paukščių balsus ir vat, užsiemimo ir su technika gali, vaikui tai dar įdomiau. Na ir pabaigai galbūt norėtumėte kažką palinkėti mūsų laidos žiūrovams. Palinkėčiau, kad greičiau atsidarytų sienos ir jūs visi išvažiuotumėte iš miškų ir būtų mažiau miškuose, bet iš kitos pusės aš labai džiaugiuosi, kad tie žmonės važiuoja ir pažįsta Lietuvos kraštą, nes tikrai jis yra nuostabus. Ir nu, tik tai prašymas elgtis ten kaip svečiams. Geriems svečiams, kurie gražiai ateina, tyliai pabūna ir gražiai išeina, kažką naujo sužinoja. Ačiū labai jums už skirtą laiką. Patarimų rubrikoje kalbiname endokrinologę Eglę Patkauskienę ir klausime jos, su kokiais sunkumais susiduria poros negalinčios susilaukti vaikų. Poros eidamos vaisingumo keliu, be abejo, dažniausiai jau po ginekologo konsultacijos, būna nukreipiamos tiek moterys, sakykime, tiek vyrai tame tarpe endokrinologo konsultacijai. Ištirti hormonus. Ir vėlgi, sakykime, tų patologijų yra įvairių. Pačios pagrindinės, sakykime, su kuo dažniausiai tenka susidurti, tai yra hormono prolaktino padidėjimas ir policistinės kiaušidės. Tai yra pačios pagrindinės priežastys, su kuo dažniausiai tenka dirbtis. Aišku, ir skydliaukės patologija. Aš manau, kad konsultacijai turėtų kreiptis tiek vyrai, tiek moteris, nes tai yra poros problema, nevaisingumas nėra tik tai moters problema. Pirmas dalykas, ką vyrai galėtų pasidaryti dar prieš pradedant moters ištyrimą, tai spermos tyrimą. Tai yra vienas paprasčiausių tyrimų, lengvai atliekamas, kurio pagalba mes atmetam didžiąją dalį, sakykime, problemų vyrui. Moters ištyrimas yra daug sudėtingesnis. Kalbant apie visus lytinius hormonus, vis tik tai aš nerekomenduoju pirmiausia pasidaryti tyrimų ir ateiti endokrinologo konsultaciją. Mano rekomendacija yra tokia, kad pirmiausia kreiptis endokrinologo konsultacijai ir pagal tas problemas, kurias moteris turi, yra sudaromas tyrimų planas. Tiksliškai. Vėlgi, tyrimus reikia atlikti tam tikromis mėnesinių ciklo dienomis, tam tikru laiku. Ir, sakykime, tas tyrimų padarimas bet kada, ta prasme, didelis kiekis, gali neduoti naudos. Vėlgi, sakykime, aktyvus sportas, bet vėl tas aktyvus tai profesionalus sportas. Aš turiu profesionalių sportininkių, jaunų merginų, kurios turi mėnesinių normalų ciklą vieną kartą per metus. Kada? Per atostogas. Tai reiškia, aktyvus sportas profesionalių lygių be abejo gali turėti įtakos mėnesinių ciklui ir hormonams. Sėdimas darbas taip, vairuotojo darbas taip. Tikrai, sakykime, tam tikri veiksniai gali turėti įtakos vyrų vaisingumui, spermos kokybei.
Pavyzdžiui, kompiuterio laikymas ties savo lytiniais organais. Pagal klinikinius tyrimus ir pagal bendrą tendenciją matom, kad nebejotinai nevaisingumo problema yra dabar daug didesnė. Vienas dalykas, kas pasikeitė nuo mūsų tėvų laikų. Visos moterys šiais laikais gimdo vyresniame amžiuje. Mes visos pirmiausia stengiamės pabaigti mokslus, susirasti gerą darbą ir vaikus planuojame jau gerokai virš 30. O yra moksliškai įrodyta, kad dėja vaisingumas jau nuo 25 metų krenta ir realiai 35 metų moteriai jau dažniausiai reikės kreipti specialisto pagalbos, norint pastoti. Be abejo, reikia kalbėti. Apskritai reikia kalbėti. Reikia kalbėti drąsiai. Mums visiems labai trūksta tolerancijos vieni kitiems. Mes kartais nesuprantam tos problemos, kiek jinai jautri ar, sakykim, gali būti kitam asmeniui. Tai kalbėti reikia tiek su tėvais, tiek su artimaisiais, tiek su specialistais. Pacientai atėję konsultacijai nesugeba visko pasakyti. Net atėję pas specialistą, jie neišsako nei visų savo lūkesčių, nei visų problemų. Nes tai yra tabu vienu ar kitu aspektu. Tai, kad to nebūtų, tai iš tikrųjų reikia kuo daugiau tą visuomenę šviesti. Na, dabar leiskime į nuotykis. Ką veikti ir nuveikti savaitgaliui su šeima? Ir ar žinote, kas slepiasi žaliosios girios tankmėje? Pažiūrėkit. Keliauti su šeima ir leisti laiką su šeima lauke blogo oro nėra. Yra tik tai nusiteikimas ir prasta pranga. Šiandien mes esame Piniavoje ir norim pristatyti puikų aikštyną, sporto aikštyną, vaikų žaidimų aikštelę ir poilsio zoną, kur tikrai visa šeima ras ką veikti. Kviečiam nepabijoti prasto oro, nepabijoti, kad nėra saulės, kad galbūt yra šalta, tiesiog tinkamai apsirenkit ir pasinerkit į nuotykius Panevėžio rajone. Panevėžio rajonas iš tikrųjų yra labai atsinaujinęs. Kiekvienoje seninijoje, kiekvienam miestelį, kaimelį rasite ką veikti. Šiandien mes pristatysime Piniavą, bet yra Velžys, yra Ėriškiai, yra Upytė, yra Miežiškiai, kur lygiai taip pat rasit infrastruktūrinius naujus objektus, sporto aikštynus ir vaikų žaidimų aikšteles, kuriuose tikrai rasit ką veikti. Šitame aikštyne ras ką veikti įvairaus amžiaus vaikai. Čia yra ir stalo tenisas, yra ir sporto aikštynas su treniruokliais, yra aktyvaus laisvalaikio sporto aikštynas, kuriame tikrai bus įdomu įvairaus amžiaus vaikams. Yra poilsio zonos, galite atsivežti savo užkandžių ir turėti gerą laiką griname ore. Yra įrengtos vietos kepsninėms, tai atsivežkite savo malkų, anglių, užkandžių ir tikrai gali turėti šiltą maistą. Tinkamai apsirengus blogo oro nebūna. Aprenkite vaikus šiltai, taip, kad jie galėtų laisvai lakstyti, dūkti ir tyrinėti šitą supančią aplinką. Atokiame žaliosios girios kampelėje savaitgalį su šeima kviečia praleisti uždaras idėjų parkas Bunkeris. Šis parkas įkurtas sovietmečio karinėje bazėje ir šeimas prima jau ne pirmus metus. Įsigijau bunkerį, idėjų parką bunkerį, taipogi pritaikom jį ir vaikų reikmėms, pridarėm metalinių skulptūrų, aš pats šiek tiek su metalu užsiemu, kadangi turiu dvi dukras, noriu kad jos turėtų ką veikti, tai vis stengiamės kuo daugiau pagaminti. Vaikams čia netrūksta užsiėmimo. Vienas iš jų – metalinis zoo, kuriame galime rasti įvairiausius metalinius pagaminto savininko Simo Misevičiaus rankomis gyvūnus.
Vaikai gali susipažinti su gamta, kariniais įrankiais, o svarbiausia – saugiai bei įdomiai leisti laiką. Turime vieną iš eksponato – maldininką. Čia taipogi jisai prisitvirtins dar kokybiškiau ir vaikai galės apžiūrinėti. Šeimas ši žalioji oazė patraukė dėl patogios ir kupinos užsiėmimo erdvės. Čia įrengtos pikniko vietos, kur pasirūpinus mėsa ir gėrimais, parko paruoštose laužavietėse galima mėgautis griname ore paruoštų maistu. Varlytė, čia varlytė vaikas. Galim nusifotografuoti. Tai va. Ant pačio bunkerio yra jau nebe vaikiškas, yra didelis suaugusiems. Čia žaidimas, kamuliukas. Tas kamuliukas turi yra dengti čia. Čia turėsim vandens arką. Jo, pro čia bėgs vanduo. Jisai grįžta atgal į šulinį. Viskas sukas yra to. Dar vieną eksponatą, tai čia muzikos pamokėlė. Tiesiog vienas iš niuansų. Šiaip labai gerai skambėjo tas visas reikalas, bet kadangi vaikai, kad neįkištų pirštų, tai uždėjom grandinę, kai grandinę uždėjom, dingo garsas. Nu, reikės turėsim biškį patobulinti, tai čia kitaip jie biškį bazuosis ir tada jau bus nebe grandinė, o biškį kitaip. Ateities perspektyvas yra, nu, vat ką jūs dar, be to, kad va čia gyvonėlių dar atsiras? Čia, manau, mes pasieksim tai, kad kiekvieną kartą bus šventės, kalėdos, vaikam, helovinai, paaugliam, tai visokių, nu, tėvam vėl atsiras pramogų, čia, aš manau, sieksim, didinsim ir kažką tai iš to išaugdysim. Daugiausiai dėmesio sulaukia čia įkurtas siaubo bunkeris, į kurį tiek suaugusieji, tiek paaugliai suskuba pasikrauti adrenalino. Ačiū, kad buvote su mumis. Iki kitų susitikimų.